applause his coach by the fans of Nevėžis. Vytautas Mikaitis, the main of that. Coach, congratulations. I guess that was very important after 11 losses. Yes, very important. Yeah. I think we've talked about it a lot. Losing is a habit, winning is a habit, and we had to get out of that habit of losing and figuring out ways to lose games. I think you heard me say it after the retest game, where we were just figuring out ways to lose. And so tonight, you know, we led for 37 minutes. And we figured out a way at the end to close it out. We got the ball to the right guys. We didn't get stops when we needed to for the most part, but we finished on the other side. So, you know, I'll tell you, it's a great feeling for our guys to finally get over that hump. You know, hopefully it's just upwards from here. Right. Coach, the energy and maybe a little bit luck was the key to the victory. Do you agree, looking to the Jokūbas Gintvainis three-pointers at the last quarter? I'd rather be lucky than good. I'd rather be lucky than good. Sure. I mean, some of it, yeah. You know, I think, though, you know, I worked for Dwayne Casey for a number of years, and he used to always say, you got to be good to the basketball gods, and they'll take care of you. So, you know, we played the right way the whole game. We tried to do the right things, and the basketball gods took care of us in that spot. I think we did a lot of good things. But sure, Jokūbas bailed us out with that shot there. But just having him on the court, it was a huge lift for us. I think you saw a difference in Cedric tonight. You saw a difference in Panos tonight. I know he turned it over a bunch, but his presence on the court allows other guys to play their natural way. Okay, Coach, and looking to your new, young, and maybe less of experience roster, practice by practice, day by day, how do you rate the team's improvement, and are you happy, are you satisfied about that? I'm never satisfied. Okay. Never satisfied, but we are getting better. I told you know, our coaches and the owners and all that, I know it's hard to see it, but we're getting better every day. We're improving bit by bit every single day. And eventually, we'll get to where we need to be. But, you know, right now we can just small increments, small improvements daily. And I think you'll see an improvement on the court every game, especially when we don't have to play, Žalgiris, who's 12-1 now and deeper than any team I've seen in a long time. Okay, Coach, and the last thing, Gražina Čvejkauskienė wrote at LKL official Facebook page that you are the prettiest coach of the Lithuanian Basketball League. Okay, hey, thank you very much. Thank you, Mrs. Gražina. Yeah, thank you very much, Mrs. Gražina. I will tell my wife that you said that. She told me last night that to remind everybody she's my number one fan, so. Tai treneri, tokios klampios, keistos rungtynės, koks jūsų paties įspūdis apie tai, kaip čia viskas? Jo, klampios, keistos, sunkios varžybos, su Nevėžiu, labai gerai su kojom, sveikinam Nevėžiu su pergale, iš tikrųjų. Taškas į tašką kova, niekaip nepavyko mums iki galo ten perlušti tų varžybų. Ir blogai pradėjom pirmą kėlinį 24-15. Tai nežinau, kuo tai paaiškinti, ar nusiteikimas lyg ir nusiteikia, lyg ir gal svarba irgi suprantam, kokia yra mums. Mums kiekvienos varžybos yra svarbios ir mes einam tikrai dėl pergalės, bet vat gaunasi toks ir tiek. Ypač pirmoji daly daug klaidų, daug keistų klaidų. Gal ir atsipalaidavimo kažkiek yra dabar turint omeny, kad Nevėžis 11 iš eilės pralošė? Nemanau, kad yra atsipalaidavimas. Mes tikrai daug šnekam, mes patys irgi nesam čia kažkokia geriausia komanda šitoj lygoje. Esmė tokia, kad mes kiekvienas varžybos einam laimėti. Ir atsipalaidavimo nemanau, kad čia yra tikrai gal kažkoks susikaupimas. Nu, nežinau, kaip aiškinti ten profesionalus krepšininkai iš pokrepšio tiek promesti. Nu, pirmoji pusė, nu, negali šito būti. Tiesiog, ypač tokiuose svarbiuose varžybose. Į rungtynį pradžioje užsiautė Arielis Gukportis, pelnės pirmosius 10 taškų. Turbūt ir pačiam dar yra mažai pažįstamas šitas žaidėjas, labai talentingas, varžovo 18-metis. Kokį įspūdį jums jisai palieka? Kiek jis geras, kiek dar jam trūksta? Geras žaidėjas, perspektyvus tikrai labai, jisai kaip aukštas žaidėjas gan gerai juda ir su kamuoliu ir bėgioja, toks kaip gynėjas vos ne. Tikrai perspektyva didelė yra,
Ne, mes buvom nusiteikę su juo tenais, aišku, kvailų klaidelių iš karto davėm jam įsižaist, kad sakėm, neprašokim, tegul įmeta geriau per rankas, bet prašokom, du taškai bauda, pajaučia tą kvapą, skonį ir viskas ir pradeda žaisti. Jokūbo Gintvai nemačiau, abu tritaškai ketvirtam kėlinį patį privertė keiktis į ūsus, metimai, kurie tokie per psichologiją turbūt labiausiai kerta. Kerta mes nepataikėm, jie pataikė, kartais kamuolys yra apvalus ir nieko nepadarysi ir atrodo jau ir aiškinam, eikit arti ir buvo arti tas žaidėjas, bet tikrai sunkiai sumetė, kartais krepšiniai yra ir sėkmė, nieko nepadarysi. Mačiau, Cedricas Barfieldas, šiaip jūs gerai prižiūrėjot Cedricą Barfieldą, visų rungtynių metu jisai neturėjo gerų metimų, bet antroji daly jau savo progų susikūrė. Kiek rimtas akcentas jūsų gynyboje buvo šitas žmogus? Mūsų akcentas buvo iš vis ant trijų gynėjų, Barfieldas, Vilys ir Gintvainis. Nu, pradžioj išsipildėm, nu, žmogus irgi žaidžia po 38 minutės žaidė, nu, nebus taip, kad visada nei mes stengiamės, dengiamės, bet ne ten problema buvo šiandien.